pour mon édition. C'est pas pour moi. Ma maman, il y a des sacs. О, давай. Ты с дурня. О, вчера аж пикас. Черек! Так, Кристина Терепак, она. А сна для мочева. Только в камбе кое. А сна Релвена. Que fine. A costa. Ah. Beijos. Chinchilla. Vamos todos tomar juntos. Mostra o espírito. Já que ele não é. Vai, vai. Vira que tá. Vira que tá. Aš draugai, kad numirės. Darau sakyti, ne? Manau, kad niego tai išvės. Aš bažnyčiuk. Nors. Koks įdomus, ar ne? Bananų žikta. Sakyk, kuo evo. Tai nenori ieš nukėti. O kas čia? O, blamba, tas tai iš vis, iš pykės. Tokia graži spalva. Irgi valgo bananą. Man tai tas bandėtų. Aš pykau truputį.